Jūs matote šitą, tikstau, sveiki visi, su jumis laipimas. Šiandien mato nėra, nes jis neatsilip. Jūs matote šitą dalyką. Gustas ir BLX jungiamės. O kažkodėl man biškai neleidžia. Tai dabar biškai prie jų neina prisijungti. Vakar man duotsi prie jo prisijungiai, bet jis mane daugiausiai kartu šaudė. Tai aš nežinau, ką man įte žaisti. Mano visi draugai nei vienas neturi, nežaidžia gerų dalykų. O, vienas ilgai ką žaidė, bet aš jo neįsiu žaisti. Aš geriau pažaisiu kokį nors. Kokį nors parkūrą. Nu, pavyzdžiui, Homerį. Tai pabadiena. Dabar aš norėčiau pabūti. Bendį. O paskui, jeigu neišės, bendį būsiu. Čia antras. Va šitie yra biški sunkuoki. Bet jie man tikrai ne. Tai aš turiu vėlą video nebeturiu. Aš turiu. Ne. Tik nelagas. Tik nelagas. Kodėl aš dabar sėpinčius? O, pagaliau. Nu, per to veikia būna laga, tai neišeina. Ai, aš žinau, kaip tas lagas veikia. Va, tikrinti. Ne, dabar neišėjo kukas. Vančitų neikite pieško. Rančitų. Nes galite jūs lengviausiai nukristi. Man va šitie va kvadratai akis va gadina. Va šitie va. Žali, geltoni. Ir galima pasakyti, dar ir valti. Būčiau žaidęs taip pat kaip vakar. Kaip matas vakar, per kompą ir per telefoną. Bet kaip man rodo rekone. Kaip kažkaip tais. Ai, dabar biškis supratau, kaip čia reikia daryti. Ai, ne, biškis jau. Tai dabar vis tiek suprantu, ką čia reikia daryti. Ah!
tu palaukit, tu pauzė. Tai čia radome flor Islavoje. Kažkaip. Jūs va gerai laimėjot. Man irgi reikia laimėti, kad pas jūsų patekti būtiniausias dalykas. Tai čia buvo pauzė. Dabar gali prisijungti toks mano draugas. Bet aš jums dabar nesakysiu, koks. Nes jūs galite įsigasti. Tai tikrai aš nemeluoju. Jis dabar jungiasi, bet aš jums nerodysiu. O kaip aš čia atsičiūdinau? Gerai, kaip pradėsim. Nu, tai gerai, aš jums parodysiu. Va, toks va mano draugas. Gaudykite gribą. Grybų karą gaudykite. Dabar reikia pasiruošti man.